pergalė buvo. Nes tiesiog jeigu jau būtų atėmę taškus Kruojos futbolininkai, Atlantas nebebūtų galėjęs dar kovoti dėl pirmosios vietos. Dar ko gero ta. Čia dar viena klaida, kurią padaro dabar Mindaugas Malinauskas ir įvartis yra pelnamas, o įvarčio autorius Ričardas Beniušis antrosios rungtynėse iš eilės. Mindaugas Malinauskas suklydo. Nebebūtų galėjęs dar kovoti dėl pirmosios vietos. Dar ko gero ta. Čia dar viena klaida, kurią padaro dabar.